Woohoo! You're welcome. Ka gerai, dabar darysim pertrauką Jurbarke biškį. Vėl beldžiuosi į kitą miestą, į priešingą Vilniui, kitą kryptį Jurbarką. Tai ten vėl turėsiu paskaitą mokinukams. Nelengva sur važinėti, bet smagu. Smagu su jaunimu bendrauti, smagiau turbūt negu su vyresnė karta, nes jaunimo gali lengviau kvėpti. Ne tai, kad gal net nelengviau, gal sunkiau kvėpti, bet jeigu įkvėpi, sužavi, sudomini, tada žinai, kad nu, jam įstriks turbūt jau ilgesniam laiko tarpu, ilgesniam laiko tarpu, gal net visam gyvenimui. O vyresnė karta jau sunkiau jiems kažką įrodyti, kažką įdomesnio papasakoti, nes jau jie tikriausiai daug ko matė, sunkiau sužavėti. Tai kažkaip su jaunimu stengiuosi kuo vis daugiau bendrauti ir šviesti. Nes juk taip ir sakoma, jaunimas mūsų ateitis, ane? Ar kaip ten? Nu, kažkaip taip. Mano autobusas 10 po 10 važiuoja. Tiksliau šitas 16 mikriukas, tai dar turi laiko. Nu ką, Jurbarkėlis, eina savo prisiminimai. Prisiminimai iš vis skirtingų kelionių, nes 2015 aš pro Jurbarką važiavau, kai važiavau į Norvegiją. Tai per tiltą pirmin, o atgal važiavau šitoj pusėj. Nu, taip įdomi variau, ta prasme, 2015 važiavau aną pusę Nemuno. Pervariau tiltą ir tada toliau tiesiau kelią link Klaipėdos. Atgal grįžtant, kai persikėliau jau vėl į Klaipėdą iš Švedijos, nakvojau, atsimenu, Jurbarke prie kažkokio karjero. Tada sekančią dieną, kai pasiekiau namus Kauną, tai būtent važiavau šito dviračių taku. O 2018 metais, tai užpraeitą, nu kaip praeitą, užpraeitą vasarą, nežinau kaip įvardinti dabar geriausia, tai su baidare plaukiau Nemunu. Nu ką, atplaukiau iki Jurbarko. Ir šiandien sustosiu mažų laivų į lankėlį kažkokioj, duosiu interviu laikraščio redaktoriai, pats susimatysiu dar su vienu žmogum, šiandien pasiekiu Smailininkus ir sutvarkysim leidimą plaukti palei sieną pasieniu. Dabar yra nurkluota per 18 dienų iki Jurbarko nuo Nemunės kaimelio 803 km. Tai toksai vis tas Jurbarkas įsimaišo mano kelionėse, bet dabar reik varyti iki mokyklos. O, atsimenu šitam parkelį. Pietus valgiau. Ir parkelis. Jurbarkas. Fainai. Čia fainai. Jis Smailininkus, tai čia bus jam kilų. Po to Viešvilį, Mociškį ir Vilkiškį. Planas. Žiemą biškį kitaip vis atrodo. Štai ir mokykla. Eina savo, čia visa pilis. Hogvartsas. Ką einam? Prašom. Supratu. Tiesa, Valentinas jau. Skeltas ten. Aš iš hardo paleisiu. Jo. Tai reikės, tai gerai, dabar kiek turėsiu laiko? Pasakojimai, jo. Pamoka, kempingas nutas? Levo, kaip reikės suspausti. Šiaip čia trumpoji versija yra valant. Ir tada antrą pamoką, ne, iš karto, vėl tą patį. Tai čia kito vėl auditorija teisės iškai. Viskas aišku. Nu gerai, kaip nors. Tai čia būtent šitas ir buvo Makos paplūdimys Prancūzijoje. Dėkui. Dėkui. Viso. Ir vėl Kaune. Šitas pranešimas buvo pats sunkiausias. Vien dėl to, kad reikėjo dviems, tarsi,
ne tai kad dviems klasėms, bet dviems grupėms žmonių pasakoti iš eilės. Tai pirmą pamoką, tai principe beveik valandą atpasakojau, 5 minutės poliso atsigėriau vandens ir antra grupė. Tai 2 valandas ant kojų, tai visai gerkliai išdžiuvo. Kadangi dar visokios olimpiados vyko, tai daug žmonių nesusirinko. Bet aš visą laiką atsimenu vieną istoriją, kurią pasakojo Andrius Mamontovas. Kai jisai su foje dalyvavo, koncertavo kažkuriam, organizavo koncertą užsienį. Ir į koncertą nusipirko tik tais vienas žmogus biletą. Ir jie atgrojo visą koncertą vienam žmogui. Tai jie visą laiką motyvuoja, kad nieko tokio, kad ir keliems žmonėms tu pasakai savo istoriją, bet keli žmonės yra daugiau negu nulis. Tai va, šitą situaciją prisiminiau foje. Na tai šios dienos moralas, kad vienas geriau už nulį, arba 5 geriau už nulį, arba bet kiek žmonių geriau už nulį, tai vis tiek reikia džiaugtis, kad mažiau ar daugiau mokinių vis tiek ateina kažkam įdomu ir gal kažkam tai įstriks visam gyvenimu. Taip. Karolis Šimkus buvo bičias, kuris iš pradžių pardavinėjo breketus. Jisai po to pradėjo reklamuoti savo verslo seminarus, kur jisai moko gerai verslauti. Taip, vyko tikrai ir buvo žmonių, kurie buvo žiauriai patenkinti. Nu, 5, bet buvo. Ei, 5 žmonės, tai yra daugiau negu nei vieno žmogaus. Nei nulis.